Sveiki. Pradėsiu nuo skaičių. Juos radau internete. Pagal Lietuvos Respublikos klasifikatorių, Lietuvoje yra maždaug 2800 natūralių ežerų, kurių plotas didesnis nei pusė hektaro. Ir yra daugiau nei 3100 mažesnių natūralių ežerėlių. Visi ežerai apima 1,37% Lietuvos teritorijos ploto. Pagal gylį vyrauja seklus ir vidutinio gylio ežerai. Ir tik 85 ežerai yra gilesni nei 20 metrų. Be abejo, jūs žinote, kad giliausias ežeras Lietuvoje yra Tauragno ežeras, jo gylis yra 62,5 metro. Kaišiadorių rajone, kuriame dabar mes esame, yra priskaičiuojami 33 ežerai. Ir sąraše tame yra minimas Kaukinės ežeras, arba kitaip vadinamas Žiedeliu, apie kurį mes ir kalbėsime šioje laidoje. Kaukinės ežeras telkšo Kaišiadorių rajono savivaldybės ir Elektrėnų savivaldybės paribyje, Žiežmarių apylinkės seniūnijoje, Kaukinės kaimo viduryje, kelių kryžkelėje. Ežeras taisyklingo apskritimo formos, kiek daugiau nei vieno hektaro plotų, iki 18 metrų vietos gyventojų teigimų, iki 30 metrų gylio. Požeminių šaltinių maitinamo ežero vanduo šaltesnis nei kitur. Krantai žemi, ežeras nenutekantis. Spėjama, kad tai vienintelis vandens telkinys šalyje, atsiradęs nukritus meteoritui. Kaukinės ežeras yra apskritos formos. Todėl jūsų dėmesį patraukė? Ar dėl kitų priežasčių? Tai būtent jo, jeigu jisai būtų kažkiek tai ovalo formos, tai nemanau, kad kažkas tai taip pat kreiptų dėmesį. Šiaip jis iš viršaus labai atrodo toksai simetriškas ir paklaida ten gal keli metrai yra. Jo plotis priklausomai nuo vandens kiekio, jisai sviruoja ten keli metrai, 120 metrų kažkur tai skersmens. Sudomino, kad tai gali būti meteoritinis krateris, kuris priskiriamas paprastiems krateriams. Ir dėl to mes čia atvažiavom patyrinėti. Gal girdėjote kokių nors pasakojimų, istorijų, o kodėl jis toks apvalus? Tai tokia legenda girdėjo, bet čia tokia papasakojo Aliutė. Atseit čia buvo bažnyčia suėjo. Būtų atitikinčiųjų, paskiau velnės įsimylėjo kokią tai ūkininkų dukrą, tos dukrus tėvai neleido, tai ta velnės tą bažnyčią pražudė. Tai gausi toksai dauburys, toksai, tai ganda, čia kažkokie, tai meteoritas. Šiaip meteoritiniams krateriams būdingas apvalios formos aplink krantus pylimas toksai. O rado tokį, ar ne? Jis kaip ir yra, bet jisai nėra idealiai apvalios formos pylimas. Būna tik apvalios formos, ar būna ir šiaip kitokių kiek meteoritinės kilmės? Būna ištisiniai tokie, ištemti. Čia viskas priklauso, nuo kokiu kampu skrydo tas meteoritas pats. Dažniausiai nedideli meteoritai vos ne vertikaliai krenta į žemę. Jo greitis gali būti kažkur tai apie 11, mažiausiai 11 km per sekundę ir iki 24. Dar priklauso, koks jisai, ar jisai geležinis, ar jisai akmeninis geležinis, ar iš vis akmeninis yra, jie tas skirsumi į 3. Ir nuo to priklauso ir diametras šitogi, būtent tos dubės, tos dubens. Jie skirstomi krateriai į paprastus ir sudėtingus. Tai vat, kuo jie skiriasi? Skiriasi sudėtingose visą laiką būna pakilumėlė tokia, vat, iššoka nuo smūgio, taip, visą laiką. Kas irgi nustebino Kaukinės, atitinka tos parametrus. Tai kokie būtent yra 100? Čia yra apie 120, taip, ir gylis yra 15, galima sakyti 18, neaišku, kiek ten dumblo dar to yra.
Tai va, ir jis atitinka tas proporcijas visas. Kitaip tariant, ta ežero forma yra tikrai labai taisyklinga ir būdinga būtent meteoritiniams. Jo. Išgrįžėjom gal 18 kažkur tai grįžinukų. Ištyrėm tas olienas, pasižiūrėjom granulometrinę sudėtį jo ir taip atkūrėm ledyno suformuotą paviršių. Tai čia kokio laiko? Čia yra paskutinio apledėjimo uolienos Baltijos stadijos. Tai va, tai čia yra ir žvyro, ir smėliuko, ir... Kur čia yra? Tai Kaukinė vanduo, kaip aš suprantu. Tai va, tai yra va, legenda. Geriau gal pjūvį žiūrėti. Gerai, žiūrim pjūvį. Čia pjūvis bus pirmas, va, jis eina... Jis eina nuo šitos vietos iki šitos, tai. Būtent. Čia yra ir aliorito, yra ir... Va, čia va, taškiukas yra smėlis. Su stambesniais žvyro ir gargždo. Čia, aišku, durpingos vietos yra. Rudos, ar ne, šitos durpingos? Ar... Ne, pilkos va šitos. Pilkos. Jo. Tai va, tai čia toks va, geologinis paviršiaus žemėlapis. Visur yra lygiagrečiai išsidėstę. Kaip pyragas. Jo, gražus. Pyrago. Nėra jokių užmetimų šitų tokių išlenktų. Tai va, tai šiaip reikėtų prakasti šurfą. O kas tai yra? Šurfas toksai yra griovys su stačiom senelėm, nu tokie ganėtinai ilgas, kokie, nežinau, kuo giliau ir kuo labiau ilgesnis, tai tuo labiau gali... Pastatai jums netrukdytų? Netrukdytų pasirinkti kažkokią vietą, tada matai senelę ir matai, kaip sluoksniuojasi. Gal ir pasimatytų tie užmetimai. Mes darėm elektrinę tomografiją. Čia apskaičiuotas savitųjų varžų pjūvis ir mes padarėm vieną šlaitą. Čia apie 230 metrų toksai pjūviukas. Ir čia galima pasakyti, vat, kur raudona yra šita didelės varžos. Bet čia irgi nesimato kažkokių tai užmetimų. Ta prasme, sluoksniuosi ganėtinai lygiagrečiai viskas. Tai vat irgi taip pat pasako, kad nelabai čia galėjo būti meteoritinis krateris. Nors, iš tikrųjų, kas interpretuoja, daro šituos pjūvius, tai būtent jiems reikia būtinai grėžinuko. O kad grėžinį išgręžti, tai čia yra kainuoja nemažai ir nebuvo skirta. Tarkim, meteoritas pasiekė Žemę, tai sprogimas, ką žmonės turėtų matyti, ugnies, kamuolį, garsą girdėti. Ne, tai aš čia vėl modeliuoju, taip sakant. Jo, kai skrenda meteoritas, jisai tikrai tokiu greičiu skrisdamas, jis trintis su tuo oru sudaro labai didelį garsą ir tas sprogimas ganėtinai, nu... Kam jį prilygint galima būti? Šiaip tai lygina visą laiką atominiam bombų kiekiui. Taip, baba. Tai va, tai jisai, nu šiaip tai sukurtų labai didelį garsą. Čia ne vieną apylinkę išgirstų ir pamatytų. Vietos gyventojai apie Kaukinės ežerėlio atsiradimą pasakoja taip. Danguje netikėtai pasirodė kaukiantis ugnies kamuolys, kuris trenkėsi į miško tankmę. Toje vietoje nuo sprogimo atsivėrė didžiulė skylė, o aplinkui kilometro spinduliu išvirto ir sudegė miškas. Aplinkui atsiradusi ežerėlė apsigyveno žemdirbiai, tai vietoviai davė Kaukinės vardą. Aš girdėjau ir labai įdomu, ar jūs patvirtintumėt ar ne, kad atseit skrido ugninis kamuolys, jisai krito į žemę ir todėl atsirado šitas ežeras. Nu, bet tai pas ką paklausti, kas matė tą dalyką. Nematėt? Aš nemačiau, aš jau, kai atsimenu, tai tik ežeras jau buvo. O jūs seniai čia gyvenat? Nu, jau senokai, nuo 52 metų. Tai labai daug ką galit papasakot. Kitaip dar šitas ežeras vadinamas Žiedeliu. O iš kur tas pavadinimas? Čia Žiedelis atsirado nesenai šitas pavadinimas. Jis buvo paprasčiausia Kaukinio ežeras. O kodėl Kaukinio? Už tai, kad kaimų pavadinimas toks. Kiek pasakoju,
dar senais laikais prieš karą buvo daug vilkų miškuose. Ir jie kaukdavo. Nu, tai vat, Kaukinio miškas, Kaukinio kaimas, Kaukinio ežeras. O ar šiais laikais jūs girdite kaukiant vilkus? Šiais laikais jau vėl vilkų yra. Ir žiemą girdim. Žiemą tik tai? Žiemą. Vasarį, sausio mėnesį. Ir va, praeitą žiemą tai prisiklausim. Ežerai yra gyvos būtybės, kad ežeras yra jo didelė kūno dalis, bet pati būtybė arba to vandens telkinio šeimininkas gali reikštis kaip kalbanti, artikuliuojanti, iš esmės susikalbanti, nepaprastu būdu per sapną, bet tas sapnas, tokie sapnai gali būti susapnuojami ir ant ežero dugno, ant ežero kranto, tai reiškia, kad tas atstumas yra visiškai nedidelis. Na ir mes ką mes galime įsivaizduoti? Jį kaip, kad tai neapibrėžta būtybė, labai didelė, grėsminga, tai gali būti ir milžiniška žuvis, ten jeigu, sakykime, gali būti lydeka dešimčių ir šimtų metų. Ir dar kokios tai būtybės, kurios yra šeimininkės, jom paklūsta visos žuvis, jos, žinoma, turi ir daugiau galių, o svarbiausia, tai jos lyg ir išreiškia dievybę, bet sykiu lyg ir saugo angą, tą požeminę tokią landą, kuri yra, kuri yra kelias į tą kitą pasaulį, kuriam tikėtina jau ta tikroji arba žmogui suprantamų pavidalų gyvuojanti, buvojanti dievybė galėtų būti atpažįstama, kas yra Kaukinės ežeras. Tai nors gyventojai sako ir tikriausiai tvirtina, kad Kaukinė dėl to, kad vilkai labai kaukia ir vieta miškinga, ir tame matyti tikrai yra tiesos, bet taip žvilteldami atgalios arba lygindami su kitom vietom, mes turėtume įsivaizduoti, kad ta nepaprasta būtybė, baugi ir grasinanti, ateinanti į sapną, greičiausiai norėdama išgąsdinti arba sustiprinti įspūdį arba parodyti savo galę, jinai geba kaukti. Kaukti kaip vilkai, žmonės girdi tai kaip vilkų, tą jau keliamą garsą ir triukšmą, bet dar yra dar mažiausiai dvi galimybės, tai yra, kada labai stipriai šalą ir ledai irgi skleidžia garsą ir ypatingai pavasarį, kada šyla ir atodrėkis ir tada ledas traukiasi ir yra daugelis Aukštaitijų ir Dzūkijoje ežerų, kurie tikrų tikriausiai kaukia. Padavimas čiuka čiuka striukuodegė. Viename ežere sugavo labai didelę žuvį su striuka uodegė. Namie susūdė jos mėsą. Naktį ėmė po paežerę šaukyt. Čiuka, čiuka, striukuodegė, čiuka, čiuka, striukuodegė. Ir šaukindams atėjęs prie namo, po langų ėmė prašyt. Atiduokit mano keulę, atiduokit mano keulę. Tie žmonės rytą nuvežė tą susūdytą žuvį ir suvertė atgal į ežerą. Daugiau jie nieko nebegirdėjo. Kaukinės ežeras padavimuose priklauso tai ypatingai vandens telkinių grupei, apie kurią pasakojama, kad jų gylio matuoti negalima. Atseit priežastis yra ta, kad ežeras pyksta, kai jį matuoja. Kodėl pyksta? Mums padės išsiaiškinti mitologai. Tačiau dabar sužinokime, ką apie ežero gylį sako geologai. Yra pasakojimų, kad šito ežero išmatuoti negalima, neįmanoma. O jūs tokius dugno matavimus atlikot ir ne? Pačius dugno matavimus, vat, kiek yra dumblo, ar kas po juo yra, tokių nepadarėm, nes įrankiai neleido dasikasti iki vat, to mineralinio
dugno. Bet jeigu darytumėt, tai kas tada paaiškėtų? Ką galėtumėt išaiškinti? Galima paimti dugno nuosėdų mėginius ir ištirti, kokiam laikotarpį jisai susiformavo, kada pradėjo formuotis. Tenai prieš 1000 metų ar prieš kelis tūkstančius, ar tada, kai ledynas tik tai nuslinko prieš 11 000 metų. Taip galima datuoti. O jūs turbūt nesimaudo čia šiaip gyventojai? Plauk nemoku, maudosi visi, bet maudosi tik vienoj vietoj į tenais, nes čia staigiai gilu. Vat, kad mes svarbiausia, staigiai gilu, į čia reikia tik, kad jau mokėtų plaukti. Ir vanduo gana šaltas, tik apšyla iš viršaus, būna toks sluoksnis šilto, o tai vanduo šaltas. Sakykite, meldais, va čia matosi pakraščiukai apaugę. Yra ir nendrės sužeidinėja, ajerai, buvo švarbu, tik tai ajerai, o dabar jau ir nendrės. Kažkaip tai kalkėja ir pagal viską tikrai, aš jau čia 40 metų, jisai buvo didesnis, va kaip aš žinau, tai ir matosi, kokiu pusę metrų aplink jisai jau traukėsi, mažėja. Mūsų ežerai, nesvarbu kokio būtų dydžio, ar visiškai maži, atrodo apeinami, apglėbiami, ar plytėtų plačiai ir toli, dažniausiai siejami su akim, su regėjimu. Tai ežeras yra tas atviras vandens telkinys, kuris nebijotinai žiūri į užvertęs galvą aukštyn, žiūri į šalis, aišku, stebi žmonės. Na ir matyti taip galim įsivaizduoti, kad visa, ką žmogus veikia, gyvendamas, būdamas, žvejodamas ar kitados kalbdamas ežero vandenyse, taip lyg ir tas sąlytis visą laiką kaip su gyva būtybė arba tos būtybės dalim. Iš kur akis, kodėl akis? Tą paryškina įsivaizdavimą ežerai, kurie jau yra užankantis. Dažniausiai pelkėse, bet nebūtinai negaunantis medžiagų kokių, tai ir jie visuotinai vadinami aklažeriais. Tai vat yra lyg ir regintis ežerai ir yra aklieji ežerai. Na ir čia visą laiką žmogus irgi turi tam tikrų galių. Jos galbūt nėra tokios didelės, kaip nors gali atrodyti šiandien, kad žmogus yra gamtos valdovas ir kurdamas gamtotvarkos projektus gali elgtis kaip nori. Bet tai pasakojama padavimuose, skirdamas auką arba aukodamas save, žmogus gali keisti santykį, susitarimą arba tą ypatingą tokią religinę sutartį su ežeru, turiu omeny, gali prisikviesti, atspėdamas vardą. Neretai nutikdavo, kad tas vardas sutapdavo su spėliojančiojo vardu. Arba gali išvesti ežerą, jį apakindamas, ar kaip čia pavadinti. Ir tos galimybės yra labai svarbios. Bet jei mes vaizduojam tokį įprastą vieną iš daugelio, iš 100 ar 1000 Lietuvos ežerų ir žmonių gyvenimą šalia, tai viso to nėra. Tos įtampos nėra ypatingos, kadangi jau įvykus sutartis. Mums tai čia labai gerai. Džiaugiamės visur, žuvyčių pažuvauti galima. O kokios žuvytės? Ar čia vyro klausė? Žuvytės buvo, menkavertis buvo, bet tai karosų buvo gana daug tokių geltonų, paskui saulažuvės. O dabar kaimynas išsinumavo šitą ežerą, tai jisai įžuvinu lydekų yra, karpių yra, paskiau tik tai plačia kakčių ten yra. Kadaise Kaukinės ežero vanduo buvo raudonas. Ar iš tiesų taip? Vieną žiemą buvo. Tai papasakokit, kas ten atsitiko. Kas, mums tai ir įdomu tai buvo, kodėl jis toks raudonas. Net ant sniego jis kada ištryška, nebuvo, kad ryškiai raudonas, bet sniegas nusidažydavo. Ne tai. Tai čia buvom įsikvietę Kaišiadorių ekologą, jis
paimi tyrimus, tai kažkokių dumblių rado ten ir nuo tų dumblių atseit toks vanduo, tas spalva toj. O po to dar buvo kada nors? Ne, po to žiemos neteko daugiau. O gal spėliojot, gal kokie nors įvykiai tais metais buvo, kas... Nežinau. Nu, kad tokių išskirtinių nieko. Bet jis atseit ne, nieko ten nenaudingas, čia gamtos, tie, ne jis ten žmogui kažkas, kad... Jį... Kenksmingų medžiagų, žodžiu, nerado. Nerado, tik tai čia kažkokį tai dumblį, nu, gamtos jie, natūralios gamtos. Ar pavyko visgi tiksliai išmatuoti gylį? Taip, jo, gylį pavyko. Ganėtinai tankiai primatavom. Nežinau, pagal padavimą negalima tai daryti. Na taip, kas matuoja, tam nelabai... Vietiniai sakė, kad nieks nenumirė po matavimų pagal tą legendą, kad negalima matuoti. Tai va, tai tiksliai pamatavom ganėtinai. Aišku, galima naudoti vadinamą tą echolotą, kad sudaryti, bet senais metodais išmatavom ir buvo ganėtinai tikslu. Tai koks gylis jūsų? 15 buvo netgi pačiam centre. Tai jūs išmatavot nuo centro ir centrą ir pakraščius? Jo, nuo pakraščio iki pakraščio, taip zigzagavom pirmin atgal ir skersai ir išilgai. Kodėl ežerai pyksta, kai juos matuoja? Tas pyktis kylantis matavimo, ar sumanius matuoti, ar matuojant, na, jisai turbūt viena vertus patvirtina, kad ežerai yra gyvos būtybės. Na, kad jos pernelyg nenori, kad apie jos būtų žinoma, kad jos būtų išmatuotos, išfotografuotos, aprašytos. Kodėl? Todėl, kad mitiniai pasaulėžiūroj jau vien vardo žinojimas yra, nu, suvaldymas, yra galios apribojimas. Nu, jeigu aš žinau apie tavo vardą, o ten dar ir pavardę, ir dar ką, jau aš lyg ir esu, nu, toks viršesnis, toksai galingesnis. Arba čia irgi iš tokios jau mūsų senosios pasaulėžiūros. Nu, aš galiu turėti žirgą, bet tol, kol aš neuždėsiu jam apynasrio, nu, jisai toks kaip ir, nu, jisai toks laisvas, jisai vis tiek išlaiko, išsaugo savo. Ir va tas apynasrio arba kamanų uždėjimas, nu, jisai va čia irgi labai, labai tinka būt, neškiai, paminėtas. Už tai, kad tuo metu, kai mes sugaunam ir viskas, ir tu esi mano, ir aš tave galiu valdyti, traukti kairę, dešinę, ne, nu, kaip bičių spiečių. Tol, kol spiečius yra ant šakos, jisai, nu, lyg ir mano, ir galbūt mano obelis, bet, nu, bet jis bus mano tik tada, kai jis bus mano spietinė ir uždarytas. Tai čia yra kažkas tokio. Ežeras nenori būti, nekikim, nu, kontroliuojamas ar sukontroliuotas, sučiuptas, sugautas. Ta prasme, jog jis nenori atskleis savo paslapties. Nu, tai kas bus, jeigu žmonės žinos tiksliai, koks mano gylis, žinos visus mano turtus, viską apie mane žinos. Nu, tai ką aš? Nu, tai va čia tas toks viena vertus labai mums ir suprantamas. Nu, jeigu paslaptis išlieka, nu, tai žmonės tokia ir pagarba, ir tarpusavį, ir viską. Nu, ir jie gali pasvarstyti. Ką? Bet tas... Nu, toks daugiau bendradarbiavimo išlieka santykis. Padavimas aš dugne guliu. Čia, Kaukinės ežere, nėra paskendęs ne vienas žmogus. Vienas vyras bandė išmatuoti ežero gylį. Jis prakirto eketę ir leido vadeles gilyn. Atėjo vakaras ir vyras dar nebaigė matuoti. Matas vadeles kažkas traukė žemyn. Žmogus nuėjo namo, palikęs viską prie ežero. Naktį jis susapnavo, kad ežeras jam pasakė: jeigu nori mane išmatuoti, tai aš kasmet imsiu po žmogų.